Labas. Kas aš toks? Su Paulius vardu. Ir iš Palangos. Ir atsiprašau, kad tiek ilgai užtrukau, kol surinkau patirtį ir dabar ją galiu dalintis. Mano patirtis — žmogaus fizinio kūno anatomija, psichologija ir siela, dvasia, sąžinė. Visa tai yra apjungta ir tai pavadinau holistinė terapija. Gavau žinutę iš kažko. Kuom galiu pasidalinti ir kuo galiu padėti? Masažavau 5 metus. Pamačiau, kaip kas, gydžiau simptomus, bet ne priežastį, iš kur tai ateina. Tai pabandykim atrasti šaknis, tą priežastį, dėl kurios tau dabar yra sunku, blogai, dėl kurios tu galbūt kenti, jautiesi nelaimingas, pavargęs, išsekęs, nori galbūt net pasiduoti. Aš tau to neleidžiu. Todėl tai ir darau, tik su ta intencija, kad tau padėti. Todėl mano paslaugos yra visiškai nemokamos. Žinoma, man iš kažko gyventi reikia, kadangi dabar kitų pajamų neturiu, bet dėl to nesijaudinu. Jeigu norėsi, galėsi atsidėkoti auką. Ką mes veiksim? Kaip tai vyks? Rekomenduoju gyvą susitikimą, kad esant konkrečiai problemai, kažkokiam fiziniam skausmui, galėtume apie tai pakalbėti, pasiaiškinti, iš kur jisai. Ir žinoma, pasistengsiu nuraminti, sumažinti skausmą fizinių prisilietimų. Bet man svarbiau ne tą pasekmę naikinti, tą patį skausmą fiziniam kūne, bet tai, iš kur jisai atsirado. Ir tai pasidalinsiu mažą paslaptėlę, kad jei dabar jautiesi neramus, prislėgtas, kažko bijai, tai turbūt tai atsispindi ir tavo fiziniam kūne. Galbūt traumos, galbūt rimtesnės problemos. Yra ligų tokių, kurių jau negali pagydyti, tai savo praktikui susidūriau su demencija. Šiam žmogui galima tik padėti, bet išgydyti kai kurių ligų neįmanoma. Tai mano patarimas būtų padėti savo taip, kad jaustumės gerai. Nebūsim amžini šito žemėje, tad šitą kelionę paverskim malonę, prasmingą ir svarbiausia ramia širdžiai. Aš čia vaikštau miške, tam, kad nebūtų triukšmo pašalinio, kuris galėtų trukdyti mane suprasti. Tai holistinė terapija. Esant poreikiui, nuotolinis pabendravimas, bet rekomendacija atvykti į Palangą, čia miške pasivaikščioti. Ar yra patalpos, kur galim išsitiesti masažo stalą, pasidaryti arbatos. Viskas paprastai ir lengvai, nes tai gydo. Sužinosi, kodėl, jei pabendrausi. Ačiū už tai, kad paklausėjai ir sėkmės, jei renkiesi kitą kelią, nes nėra blogų kelių. Išbandyk viską, kas tavo gyvenime ateina, visus psichologus, psichiatrus, vaistus, tyrinėk pasaulį, nes tai duoda tau žinias, išmintį, patirtį, kuri tau padeda, jei esi nuoširdus ir atviras ir išmintingas. Tai va, sėkmės ir iki.